kas privalo neturėti įsiskolinimų valstybiniam socialiniam draudimo fondui sodrai ir valstybiniai mokesčių inspekcijai deklaruojant plotus pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės. Fiziniai asmenys gali gauti išmokas pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės tik tuo atveju, jei neturi įsiskolinimų sodrai arba šiems asmenims Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatyta tvarka yra atidėti mokesčių ar socialinio draudimo įmokų mokėjimo terminai. Juridiniai asmenys gali gauti išmokas, jei neturi įsiskolinimų sodrai ir valstybiniai mokesčių inspekcijai. Ši nuostata netaikoma įstaigoms, kurių veikla yra finansuojama iš valstybės ir arba savivaldybės biudžeto, bei juridiniams asmenims, kuriems Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatyta tvarka yra atidėti socialinio draudimo įmokų ir arba mokesčių mokėjimo terminai. Atitiktis šiam kriterijui vertinama nuo paramos paraiškos pateikimo dienos iki kitų kalendorinių metų birželio pirmos dienos. Atkreipiame dėmesį, jog asmuo, norėdamas gauti informaciją apie savo turimų įsiskolinimų sodrai dydį, turėtų asmeniškai kreiptis į minėtą įstaigą pagal kompetenciją trumpuoju numeriu 1883 arba apsilankyti sodros interneto svetainėje. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat susitikime agentūros socialinių medijų Facebook, LinkedIn bei YouTube paskyrose. Spauskite prenumeruoti ir gaukite aktualiausias naujienas akimirksniu.